Labas Tomai, Romai, Sauliau ir Povilai. Labas Jurgita, Kamilė, Aistė ir Deimantė. Labas visiems, kurie žiūri šios dienos žaidimų balsų naujienų laidą. Malonu jūs vėl visus matyti susirinkus prie ekrano ir klausantis to, ką norime jums pasakyti. O temų tikrai netrūksta. Vien kiek žinių pateikė praėjusi CES technologijų paroda, bet ir žaidimų kūrėjai niekiek neatsiliko. Tad šiandien laidoje papasakosime apie perkamiausią visų laikų PC žaidimą, naują Skyrim modą, naujos kartos HTC Vive virtualios realybės akinius, Nvidia Mega monitorių, Dark Souls serijos sugrįžimą, Total Wars tęsinį ir dar daug kitų įdomybių. Sudominome, tad nebekankinsime jūsų ir važiuojam. Prieš mažiau nei metus startavęs PlayerUnknown's Battlegrounds it raketa iškart šovė į padangęs ir pakilo taip aukštai, kad įvairūs rekordai krito vienas po kito. Bet pagaliau PUBG sumušė ir vieną neįtikėtinį svarbų pasiekimą. Tapo visų laikų geriausiai parduodamų asmeninių kompiuterių žaidimu. Tai reiškia, kad už nugaros liko CS, GTA 5 ir kiti įspūdingi pavadinimai. Tiesiog neįtikėtina. Kalbant apie mažai tikėtinus dalykus, būtina paminėti ir naujai pasirodžiusius dalykėlius PUBG dėžutėse. Deja, bet pastarieji yra tokie reti, kad gauti vieną tokių tikimybė yra viena per 80 metų. Tad galite įsivaizduoti jų kainą ir Steam turgelyje. Reikia paminėti, kad žaidimo kūrėjai pridėjo papildomų dėžučių, kurias galite laisvai parduoti Steam'e ir užsidirbti gražaus pinigėlio, kuriuos vėliau galėsite išleisti kitiems žaidimams. Matant tokį Battle Royale žanro karalių ir kitos studijos nori atsiriekti savo šios skanaus pyrago dalį, Hi-Rez Studios internete paviešino, kad dar šiais metais jų kūrinys Paladins sulauks Battle Royale modo. Tad kaip matote, kuo toliau, tuo daugiau žaidimų sulaukia šios smagaus režimo, bet ne visi tai pateikia itin sėkmingai. Skyrim pasirodė 2011 metų pabaigoje, tad nuo to laiko prabėgo daugiau nei 6 metai, bet populiarumo šis projektas dar sulaukia tikrai nemažai, tai ypač galima taikyti kalbant apie modifikacijas. Vienas auksarankis save vadinantis Arky vardu dirba ties itin stambių priedų Skyrim gerbėjams. Lord Bound vardą turinti modifikacija bus neįtikėtinai masyvi. Pirmiausia stebina tai, kad bus pateiktas visiškai naujas regionas, o jame nuobodžiauti irgi neteks. Iš viso čia galėsime praleisti apie 30 valandų vykdydami naujus questus. Pastarieji nebus linijiniai. Be viso šito, žinoma, rasti naujų ginklų bei šarvų. Gaila, bet galutinės versijos išleidimo data dar nėra paskelbta. Pagal pirminį planą finaliniai potipiai turėjo būti padėti dar 2017 metų pabaigoje. Bet kaip dažniausiai būna, darbai užtruko ilgiau nei tikėtasi. Praėjusią savaitę praūžusi CES 2018 technologijų paroda pateikė tikrai nemažai naujovių. Vieną tokių pateikė kompanija HTC. Šie gamintojai pristatė naujos kartos HTC Vive virtualios realybės akinius. Vive Pro vardą turintis įrenginys turės gerokai aukštesnę rezoliuciją, kuris sieks 2880x1600 bendrai arba 1400x1600 per vieną akį. Tokie skaičiai konkurentus pastato į vietą, tad HTC Vive įsitaiso vėl Olimpo viršūnėje. Pro versija pagaliau turės primontuotas ausines. Priekinėje dalyje galima rasti dvi kameras ir du mikrofonus. Negana to, kompanija HTC pristatė vieną superinę naujovę ir dabartinių virtualios realybės akinių savininkams. Pripažinkite, kas naudojotės Vive įrenginiu, tikrai norėjote atsikratyti tų visų kabančių laidų. Dabar šis noras gali būti išpildytas dėka naujo belaidžio VR adapterio. Tiek HTC Vive Pro, tiek minėto jo adapterio išleidimo datos ir kainos nėra žinomos. Tikėtina, kad prekyba startuos kelių mėnesių bėgyje. Pastaruoju metu vis daug žvilgsnių krypsta ne tik į asmeninę kompiuterį dėžę, kurioje sutalpinti visi galingiausi komponentai, bet ir į monitorių. Juk 60 Hz po truputį tampa atgyvena, o ir visus prašmatinės technologijos su laiku tampa vis labiau įperkamos. Vaizdo plokščių gamintojas Nvidia nusprendė žengti žingsnį į vaizduoklių rinką su itin prašmatnių įrenginių serija, vadinama Big Format Gaming Displays arba trumpiau BFGD. Kuogi jis ypatingas? Pamėginsime išvardinti. Pirmiausia, iškart į akis krenta įstrižainė. Jis siekia net 65 colius, kas atitinka net 165 cm. Žinoma, čia nebus apsieita be 4K, HDR technologijos, G-Sync ir 120 Hz atvaizdavimo dažnio. Be viso šito, monitoriuose rasime Google asistentą ir Nvidia Shield. Nėra žinomas tik matricos tipas. Tikėtina, kad bus pasirinktas IPS standartas. O dabar laikas pakalbėti apie kainą. Čia žinoma viskas
kur kas liūdniau. Oficialiai pinigų suma nėra žinoma, bet spėjama, jog tai turėtų kainuoti nuo 3500 iki 5000 dolerių. Nenukrypstant toli nuo monitorių temos, toje pačioje CES parodoje kompanija Asus pristatė labai nestandartinį monitorių. Tai specialios monitorių tarpusavio jungtys, kurios panaikina tarpus tarp ekranų. Ko dėka, keli monitoriai tampa it viena visuma. Šis priedas bus prieinamas parduotuvėse jau artimiausiu metu. Raganiaus žaidimų serija, o ypač trečioji dalis, laikoma viena geriausių per pastarąjį dešimtmetį. Tad nieko naujo, kad visi laukia naujo CD Projekt Red produkto. Pastarasis vadinasi Cyberpunk 2077. Šis projektas buvo anonsuotas prieš daugiau nei 4 metus. Nuo to laiko nebuvo sulaukta praktiškai jokios papildomos informacijos. Iki šiol, sausio 10 dieną pasirodė nauja žinutė žaidimo Twitter paskyroje. Žinoma, pastaroji itin keista. Čia radome tik vieną žodį beep. Bet ir to pakako, kad didžioji dalis interneto vartotojų imtų siautyti iš džiaugsmo. Iškart prasidėjo spėlionės, kad greitų metų sulauksime naujo pristatomojo filmuko, o gal net išgirsime išleidimo datą. Iš dalies mes šiems spėjimams pritartumėme. Vos kažką sužinoja, žinoma, pasidalinsime su jumis. Studija From Software visus nustebino ir tuo pačiu nudžiugino Dark Souls gerbėjus. Visiškai netikėtai buvo pranešta, kad šių metų gegužės 25 dieną bus išleista pirmosios Dark Souls dalies remastered versija. Pastarasis projektas bus prieinamas asmeniniams kompiuteriams bei Xbox One, PlayStation 4 ir Nintendo Switch konsolėms. Naujoji versija veiks 60 kadrų per sekundę sparta ir 1080p ryška visose konsolėse. Žinoma, Xbox One X ir PlayStation 4 Pro galės pasiūlyti 4K rezoliuciją. Žinoma, PC versija bus pati gražiausia. Žaidimo kaina sieks 40 eurų. Prieš kelias dienas paaiškėjo, kad Total War serija sulauks naujos dalies visai netrukus. Žaidimas Total War Three Kingdoms bus išleistas šių metų rudenį. Istorija mus nukels į 190-uosius mūsų eros metus. Kinijoje vyks itin dideli neramumai. Kaip visada, ši strategijos žanro serija gan tiksliai seka istorinius įvykius ir leidžia jums patiems juos patirti savo kailiu. Total War Three Kingdoms bus prieinamas tik asmeninių kompiuterių savininkams. Kas nenorite laukti iki rudens, šį pavasarį galėsite sužaisti kitą šios garsios serijos atstovą – Total War Saga Thrones of Britannia. Kompanija Ubisoft atskleidė, kad šių metų kovo 20 dieną išleis atnaujintą Assassin's Creed Rogue žaidimo versiją. Esminio atnaujinimu žinoma taps vizualiniai aspektai. Šis leidimas savyje turės visus išleistus papildymus ir dvi bonus versijas – The Armor of Sir Gunquest ir The Siege of Fort Disable. Įdomu tai, kad veikėją galėsite aprengti visais iki šiol matytais asasinų kostiumais, tarp kurių yra ir beje krūbai. Assassin's Creed Rogue Remastered bus prieinama tik Xbox One ir PlayStation 4 konsolėms. Šių metų sausio 26 dieną bus išleistas daugiau nei dešimtmetį gyvuojantis serijos tęsinys Monster Hunter World. Deja, bet asmeninių kompiuterių savininkai lieka už borto. Gera žinia ta, kad tokia situacija bus tik laikinai. Kompanija Capcom nusprendė pasiaiškinti, kodėl PC versija vėluos ir pasirodys net pusmečiu vėliau. Pasirodo, kad kūrėjai nusprendė šiai versijai skirti kur kas daugiau laiko, nes nori, kad Monster Hunter serijos debiutas asmeniniuose kompiuteriuose būtų kur kas sklandesnis ir sėkmingesnis. Pasak Capcom, konsolių ir PC žaidimų skirtumai yra gan dideli, tad ir laiko susitvarkyti su jais reikia daugiau. Na pagaliau, po truputį atėjo tie laikai, kai nebėra tiek daug tiesioginių konsolių portų perkeltų į PC platformą. Štai ir visus naujienus, kuriomis norėjome su jumis pasidalinti. Patiko? Tada spauskite like mygtuką. Nepatiko? Spauskite nykštį žemyn. Mėgstate mūsų darbus? Būtinai paprenumeruokite žaidimų balso kanalą. O dabar vieną iš žiūrovų norime apdovanoti Skyrim žaidimu. Jį laimi ekrane matomo komentaro autorius. Sveikiname ir prašome su mumis susisiekti Facebook puslapyje. Šį kart norime padovanoti siaubo žaidimą Outlast. Jums tereikia palikti komentarą po šios dienos video susijusi su šiandien aptartomis temomis. Pabaigai norime priminti, kad šiuo metu vis dar vyksta metų gamerio apdovanojimai. Turime net 4 dalyvius didžiųjų youtuberių kategorijoje. Čia varžosi Griukse, JSPEX, Freezeris ir JCraft. Vidutinių gamerių kategorijoje yra 5 varžovai. Valdas HH, Matas Thor, Šerifas, Fuxeris TV ir VAmis. Mažesniųjų kategorijoje kaip niekad gausu net 15 dalyvių. Tad tikrai nepatingėkite balsuoti už savo numylėtinius
ir taip galite atsidėkoti už šių šaunuolių darbą. Na štai ir viskas. Linkime jums geros šios savaitės ir susitiksime kito žaidimų balso video metu. Iki.